Startavo 19-asis Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Pajėgiausių mūsų šalies klubų pirmenybėse dėl čempionų sosto grumsis 12 komandų. 13-oji praėjusį sezoną lygoje žaidusi Alytaus komanda pasitraukė dėl finansinių problemų koreguotų prastų rezultatų. LKL debiutuos nacionalinėje krepšinio lygoje triumfavę Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai ir Kėdainių Triobet ekipa. Naujų, baltų pavadinimų rungtyniaus Kauno komanda. Miestai turi dideles arenas, turi užtikrinti tam tikrą užimtumą, kas iš kitos pusės skatina klubų stiprėjimą. Tai yra džiugu. Ir manau, kad šis sezonas tikrai bus netoks lengvas ir favoritam, Rytui Žalgiriui. Pabandys ir kitos komandos pasistengti laimėti prieš pripažintus favoritus. O dėl trečios vietos turbūt nieks nepasakys prieš sezono pradžią, kas pavasarį kovos dėl trečios vietos. Tai džiugina. Dar noriu pabrėžti, kad lyga sustiprėjo finansiškai. Bus kelių savaičių bėgė pristatytas naujas generalinis rėmėjas, kol kas jo įvardinti negalime. Šiame sezone varžybų sistema nesikeis, o tradicinės šventės pasak lygos generalinio direktoriaus taps kokybiškesnės. Planuojame organizuoti tradicinę žvaigždžių dieną. Jis vyks kažkurioje iš naujų arenoje, galbūt Kaune, galbūt Klaipėdoje, galbūt kitur. Tai galbūt galvosime šiek tiek pakeisti pačio renginio formatą. Sakykime, Lietuvių legionierių formatas jau keletą pastarųjų metų vykęs. Matosi, kad, sakykime, legionieriai deda mažesnės pastangas šiuose rungtynėse. Taip pat galvosime, kaip oro karaliaus konkursą padaryti sėkmingesnį. Pernai, sakykime, šiek tiek buvo nepavykęs dėl taisyklių, dėl reglamento. Taip kad, vat, įvertinus paskutinių žvaigždžių dienų nesklandumus, bandysime pagerinti. Priminame, kad 2011-2012 metų sezone sužaistos dvi rungtynės. Pirmose Uostamiestyje susitiko Klaipėdos Neptūno ir Panevėžio Texaso ekipos. Šį mačą 80-60 laimėjo šeimininkai. Kitoje dvikovoje daugkartiniai LKL čempionai Kauno Žalgirio krepšininkai 75-68 įveikė Palangos Naglio ekipą. Marius Zaremba, Vytautas Juknys, Sport1 Žinios Plus, Vilnius.